Tai štai, mes dabar nuolat pildome informaciją. Liza, Kogan ir Lukas susitokė. Aplankė daug svečių, čia labai daug žmonių. Nu, nepažįstu, bet susipažinsim gal vėliau vakaro metu. Čia matau, Marija, visur ją matau, ką kariuomenį ar kur visur ją matau. Čia žiūrėkit, dviejų, vienodų vaikų tėvai. Žiūri, panašus, būtų tai gimė vienodi vaikai. Kaip sekasi, tėvystės rūpesčiai. Gerai, va, palikom namie ir... Aš jau pastebėjau, kad jūs po Skirkutį daug laiko Facebook'e praleidžiat. Tai aišku. Su tais nuotraukytėm tėviškai, ar ne? Taip, taip. Ne. Mamos niekur nuotraukose nesimadavo. Niekur. Tai gal čia net ne mamo, ne mama. Nerodžiu, ne viešinti. Tokių nebūtų. Ką dovanosite, lauko gėlių, ar ne? Taip. Nu labai gražu, iš tikrųjų, nei tokia patrakus, ta liutytė tokia viela, ir va, aš jau galvoju, kažką tokio liberalaus tokio, kad būtų daug būtelis, daug pinigų. Va, patumuosim ir prodiusimus, niekada nebūtume visą laiką už kadrą. Šiandien jau kadre, matot, šiuo metu jie galima didinti ekraną parašytą. Pažiūrėkim, kaip sveikia. O čia štai Donada, skandalingi pagatės, kad mūsų vedėjo. Joks dar yra matos, kaip parašo šitėliai mūgičiai. Arba tie, kurie jau išėjo. Ką tik paleistės esu iš kalinimo